pats supranta, kad privalo užsidirbti tas minutes. Kitu atveju, jeigu man neparodysi kažkokių stebuklų, tikėtis minučių nepūnėm, gali nesitikėti. Urbanas nori įskaityti taškų. Laimonas Kisėlius norėtų žingsnio. Dalis laiko dar šiek tiek turėtų likti. Pieno žvaigždžių atsakymai. Kulvietis, Kupšina, čia Manuelis Amokbo ir ar nėra minčių apie nesportinę pražangą šioje situacijoje? Taip, kad Džiulio asistentai Kuncaitis Pirkevičių rodo, kad epizodo nesižiūrime. Na, tai buvo tikrai imtynių veiksmas, manau, buvo galima skirti ir nesportinę pražangą. Peržiūra berods. Ilgai peržiūros neprireikė arbitrams, laukiame jų sprendimą. Mes spėjau, kad turėtų būti nesportinė. Taip. Nesportinė pražanga. Vienikas Frankas Šulskiui. 7 sekundės atakė, Emanuelis Amokbo prieš 2 panevėžiečius ir neskaitome. Kažkai tačiau pražanga siunčianti Emanuelį prie baudų metimo linijos. Taip, jau metamos baudos. Džemarui Vilsonui. 3 taškai yra įskaitomi. Žydrūnas Urbanas norėtų, kad epizodas būtų peržiūrėtas. Tačiau, na, pirmo žvilgsnio atrodė, kad taip pat teisėjai parodė 3 pirštus ir klausimų neturėtų kilti. Na, per laiką galima pažiūrėti. 3 taškai yra įskaitomi.